Vėl tu spreini. Nu jie nežiūri to streamo. Vieni tu kiek jėlau. Oh my god. Like, nagu. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais. Daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Jeigu iš naujų. Care from push. Aišku jisai žiūri mane. Aišku bičas žiūri mane. Tas enemy komandai. Aišku žiūri, tipo ką aš jam padarysiu, pasakysiu kebra. Klausimas, ar jisai stream snipina mane? Nežinau, ar tu bahūras būsi ar ne. Sako, Tomas nežiūri, nesiparink. Čia lygtais iš enemy komandos lietuvis. Sako, nežiūri. Normaliai atrodo, normaliai. Sako, pažiūrėk mano komandą. Nu pas tai 1-0-6 yra. Draugelis. Tas apmaudoka. Visi kiti jūs apylygiai. Tai galima sakyti, žaidžiam prieš 4. Tu CT. Behind. Ramp. Bandom plantint klatšas, kebra. 2 CT, tokia fake info buvo. Pizda, tarp face it level 7 visų. Čia lietuvis beje klatšino iš galo apėjo, velnes. One short. Back, guys, behind top mid. Šitas sakė, ne stream snipina, bet čia ir net ne stream snipinant buvo, taip galima apeit, tai negaliu labai stumt. Pasižiūri, sako, išjungt stream arba mane kikina, įsivaizduojat? He's my language, dude, he's not watching the stream, trust me. He's not watching the stream. Don't worry. Yes, unless he told the teammates and they are watching, but he's like my viewer. He's lucky that got on this opposite team, but he's not watching. But I have your stream on the side, I can just watch where you are all the time. Like, you did that, but from their team, like, I don't see even from their play that they stream snipe, it doesn't feel like that. Bet mane atrodo, kad čia stream snipos, nu tipo, gun default žaidimas. Basic, jie žaidžia normaliai, tipo, ten, taktiškai kažkaip, nu. Bet žinau, sakau, koks gali būti, tipo, kebra. Aš sakau, yra vienintelis variantas, kad tas lietuvis pats nežiūri, kad jam sąžinė negrauštų. Kad jis pats nežiūri. Bet jis pasakė savo teammate'am. Ir, tipo, jie žiūri. Arba jie surado. Jis kažką išdavė, kad va čia stream sniper, tipo, streameris. Tai, tipo, tada jo. Va čia geras klausimas. Ar verta du... There's bomb, I got a bomb. B apps. Okay. There's opera also. Tagged, headed. Nice. One guy's mid. One HP mid. One more short. B. One more B. Still bomb there, I think, in the apps. He's left side. I can't be city. Fire boxes. What is? Triple. Fire boxes. Okay. Wow, dude, kodėl tu taip nubėgai, violetinis? Go. Okay. God. Tokį įtempti raundai, sorry. Fuck. Bench. Apps. Apps, go. Can you defuse? Oh, fuck. Team fall back. Nu, visi mirs bent jau toks bairis. Mūsiškis išgyveno, tai čia jiem labai brangus raundas gausi. Tai finansiškai gal net nėra taip prastai, mes geresnėj pozicijoje būsim. Visi nužudimai, viskas. Aš dar bandžiau traukti šitą raundą maksimaliai, hebra. Aš bandžiau eit paskutinę sekundę kilus gaut, bet... Tail tu spreini. Nu, blėt, nu jie nežiūri to streamo. Vieni tu kiek jėlau. Oh my god. Like, I would like to, like, even kick man see that you'll still lose. Like, I believe in that. It doesn't matter. Dude, I'm watching your stream as well, and I'm from Norway. Man čia reikia bent jau uždengt minimapą. Nes jie mane rimtai, jeigu jau einam link to įtarimo. Jeigu einam link įtarimo, kad čia stream snipina. Double specsas. Tipo, aš bent jau kažkokių veiksmų imsiuos. Tipo, aš uždengsiu minimapą, gal bent jau tai padės. At least. Jeigu eit link stream snipina. Nekreipk įdėmesiu, čia visai bairis. Aš atrodo reklamuoju savo fotkę ar kažką. Short maybe. Guide.
kick him or I will leave this fucking game. Yeah, exactly when I get a kill you ask for kick. Short. Aš kolinu info, žaidžiu, šneku, viską darau normaliai. Two guys left. One more guy left. One palace, you can kill this guy. One bench and behind side. Planting side, bench. Bet aš kolinu bench. Bench and planting. One guy low. Bench low. Taip, mes tiesiog basic killų negaunam, mes normalių killų negaunam ir dėl to propisam, čia nieks nesusijęs su stream snipe'u. Jie mus tiesiog apžaidžia, nu. Ir jeigu susikoncentruoti žais, mes laimėtume, tipo, mes legit laimėtume. Of course they are not watching stream, fuck this. O tas bičas pirmoj vietoj gal vieną killą per paskutinis 5 raundus gavo. Kick him or I will leave this fucking game. Jankas, ane? Nes C linija, man atrodo, lengva. Kick him or I will leave this fucking game. Kaip gal jūs įpratę esat. Kick him or I will leave this fucking game. Mums dar 3 raundų reikia kažkaip susikaut. Kick him or I will leave this fucking game. B turi, man atrodo. Kick him or I will leave this fucking game. Short maybe. Kick him or I will leave this fucking game. Like, there's easy option. You get a kill and we win. Could man, you try? When you are sucking this team. So and you and you're not getting kills like for last 4 rounds. It's a. You're just crying about that stream snipe. I fucking but, dumb. Yeah, you can see. I would stream snipe if I was playing you. But he's stupid. Like, you can do like that? Could you please? Like, at least 2 kills and stop crying? Connector. Ja, šitas game'as, šitas stream'as, atsiprašau visų, negali būti labiau dramatiškas. Aš jau negaliu kiek dramos. Va dabar irgi. Mirė tiesiog bičas. Tas pas, kuris man kaltina dėl stream snipe'o, dėl nubiškumo. Tiesiog būtų minušovęs easy raundas. Aš jau negaliu kiek. Kick him or I will leave this fucking game. Nu, dabar vis tiek jie ant manęs pyks. Topudovai mane iškikins dar kitą raundą, pamatysit. Čia aš kaltas, karočia, kad jis dabar nepataikė to šūvį. Čia va dėl stream snipe'o, čia dėl to. Primeskit. Fucking absurdas yra. Čia toks absurdas. Tipo, žmonės ant tiek prisifantazavę yra dabar. O, matei koja. Jau laiko nėra. Turi defuzą? Spės? Nice. Oh, gerai, šitas bičas beje neverkė. Kebra, šitas bičas neverkė. Matėt? Šitas respektas, aš jam dar po profiliu gal paliksiu respektą. Jisai neverkia, jisai nesijaudina dėl stream snipe'ų. O tie 2, kurie kilų negavo nieko. Nice, aš sakiau, kad jis iškikins, nu. Pistėts. Ir dar per raundą, kur aš 2 kilus gavau, ištempiau komandą. Nu va, ką, jie prapiso, hebra? Defeat, jo, prapiso game'ą. Jie prapiso game'o, hebrytė. Jie prapiso game'o 16-14, kai mane iškikino. Jie taip savim pasitikėjo, aš sakau, čia sakau, čia yra fantazija, čia yra proto pisimas, malimas. Čia tiesiog psichologija yra, jie tiesiog rado už kuo kabliuotis. Oi, mes dėl to prapisam, oi, mes čia dabar išlyvinsim, tipo, tave iškikinsim, mes laimėsim. Tai matėt mano reakciją, sakau, kikinkit. Pamatysit, jūs prapisit, va, prašom.